Lietuvos vyrų krepšinio rinktinė laimėjo draugišką turnyrą Bamberge. Puikiai sužaidė ketvirtąjį kėlinį, lietuviai įveikė Kroatijos krepšininkus rezultatu 93-82 ir iškovojo visas tris pergales. Rezultatyviausiai nugalėtojų gretose žaidė Linas Kleiza ir Tomas Delininkaitis, pelnė po 14 taškų. 11 pridėjo Martynas Andriuškevičius. Čia daug žaidėjų pozicijoje, kaip jautiesi? Na, iš tikrųjų, jaučiuosi ir tame labai gerai. Aišku, varžybos parodė tai, kad reikia dar kai kur padirbėti. Galbūt vienas prieš vieną gynybą reikia pagerinti. Ir labai tas banguotas žaidimas klaidų atžvilgių. Vakarykštėse rungtynėse padarėm, jeigu neklystu, 8 klaidas. Šiandien, nežinau, turbūt žymiai daugiau. Taip kad yra taisytinių dalykų. Aš geriau jaučiuosi atakuojančio gynėjo pozicijoje, nes ir sezone žaidžiu daugiau atakuojančio. Čia tik tai, kada atvažiuoja rinktinės, tenka pažaisti pirmų numerių. Na, sezone karts nuo karto, ten gal pagelbėti kažkam tai reikia, kai spaudžia, daleiskim į žaidėją, bet šiaip daugiau atakuojančio pozicijoje man yra ir maloniau, ir geriau. Aš visą laiką esu savikritiškas ir man dar yra kur taisyti, daug kur yra kur taisyti. Aš pats asmeniškai savim tai nepatenkinas, bet džiaugiuosi, kad komanda išlošė šiandien, parodėm tikrai charakterį, nes ir buvom atsilykę 10 taškų ne vieną kartą, taip kad džiugų vyrai padirbėjo iš širdies. Aišku, visada geriau laimėti negu pralaimėti, tai žodžiu, aišku, malonu laimėti, bet visų pirma, tai pasiruošimas ateinančiam pasaulio čempionatui. Nemanau, kad pasiekėm dar gerą sportinę formą, kaip ir minėjot anksčiau, kad yra tie sviravimai tokie, reikia visų pirma susitvarkyti su klaidom, su tais sviravimais ir tada reikia žiūrėti, turbūt tada būsim pasiekę optimalią formą. Esam 14, aišku, 2 atkris, 12 tik tai važiuoja į čempionatą, bet nežinau, visi stengiamės, visi norim, žodžiu, nežinau. Konkurencija visada yra gerai komandoje, sveika konkurencija ir kad pasiekti geresnius rezultatus. Žiūrėsim, dar yra keletą varžybų, čia jau ne mano kompetencijoje pasakyti, žodžiu, kas važiuos, kas nevažiuos, aišku, nežinom niekas, bet visi stengiamės, visi dirbam tai, ko treneris prašo ir jau čia jiems spręs. Rytoj visi 14 Lietuvos rinktinės kandidatų išskris į Madridą, kur tęs draugiškų rungtynių ciklą. Penktadienį ir šeštadienį Lietuviai jėgas išmėgins su Ispanijos ir Jungtinių Amerikos valstijų komandomis. Vytautas Mikaitis, Rokas Burašas, specialiai tinklalapiui Basket News LT, Bambergas.